Važiuojam. Koks Vilniaus objektas 1994-aisiais įrašytas į UNESCO pasaulio paveldo sąrašą? Drįstu teikti, kad Gedimino pilis. Koks? Kryžių kalno ten tas kryžius? Katedra. Vingio parkas. Gedimino prospektas. Matot, mes su Tomai esam alytiškiai. Mums reikėtų klausimų apie Alytų. Ne, tai... Mums reikia daugiau žinotumį. Ai, senamiestis. Apie kokį garsų Vilnietį kalbama? Vienas geriausių visų laikų Lietuvos futbolininkų, UEFA čempionų lygos laimėtojas, dabar esantis treneriu. Jankauskas. Apie kokius sostinės stogus dainuojama legendinėje dainoje Vilniaus stogai? Gal tos pačius senamiesčio? Aš nežinau, aš galvosiu, kas, bet ne. Aš Vilniaus stogai, bet kokie neprisimenu ten. Čerpiniai, man tas atsijuosiu. Nu, seni stogai. Seni stogai. Aš nežinau, šitą dainą. Vilniaus Lietuvos ryte šį sezoną rungtyniauja du klaipėdiečiai. Deividas Gailius ir dar vienas. Koks dar vienas krepšininkas gimė Uostamiestyje? Gudaitis. Deividas Loganas yra tapęs dviejų šalių čempionu – Lenkijos ir... Italijos. Kas šios citatos autorius? Komandos stiprybė yra jos žaidėjai. Kiekvieno žaidėjo stiprybė yra komanda. Krzyževskis, Popovičius, Jackson. Per vieną vakarą net 2,5 milijono jungtinių valstijų dolerių pralošti sugebėjęs Čarlzas Barkliai visada neigė, kad turi priklausomybę azartiniams lošimams. Paklaustas, tai kodėl jis tiek lošia, buvęs krepšininkas atsakė šmaikščiai, bet kartu ir originaliai. Kokią priežastį sugalvojo Čarlzas Barkliai, norėdamas pateisinti savo lošimus? Dėl sportinio intereso. Azartą. Tiesiog išleidau pinigus. Kurią LKL komandą šią vasarą papildė daugiausiai NKL žaidėjų. Kėdainį. Vieną. Šiauliai. Lietuvos sportininkė, pasiekusi ir pagerinusi 9 Lietuvos rekordus, 2012-aisiais išrinkta Lietuvos tautinio olimpinio komiteto prezidente. Kudzinevičiūrė. Koks gyvūnas pavaizduotas Lacoste logotipe? Krokodilas. Buvo, ar sunkus klausimas? Ne. Dainos, tai čia tas mažai dainingas.